Sekmadienį popiežius Pranciškus vadovavo vidudienio maldai. Kalboje pakomentavo Jėzaus iškeltas sąlygas mokiniams, norintiems sekti juo ir gyventi taip, kaip jis. L'Evangelista ci presenta oggi tre personaggi. Evangelistas mums šiandien pristato tris asmenybės, tris pašaukimo atvejus, kurie leidžia suprasti, ko laukiama iš tų, kurie nori sekti Jėzų iki galo, visiškai jam atsiduodami. Šių trijų Jėzaus iškeltų sąlygų – pakeleivystės, pasirengimo ir pasiryžimo vertė glūdi ne virtinėje atsakymų, ne į gerus ir svarbius gyvenimo dalykus. Čia svarbiausia pagrindinis tikslas – tapti Kristaus mokiniu. Juo tapti laisvu ir sąmoningu apsisprendimu, kilusiu iš meilės ir noru atsiliepti į nepamatuojamą Dievo malonę, o ne kaip būdą iškelti save. Tai liūdna. Vargas tiems, kurie mano, gali šitaip sekti Jėzų, kad save išaukštintų siekiant karjeros, pripažinimo ar prestižinio posto. Per sentirsi importanti o acquisire un posto di prestigio. Jėzus nori, kad mylėtume jį ir Evangeliją, kad mūsų nuoširdį meilė būtų išreiškiama konkrečiais artumo veiksmais broliams, kuriems labiausiai reikia svetingumo ir globos.